Laba diena visiems susirinkusiems, kurie skaitys mūsų apšvietos salų diskusiją penktadieninėje Respublikoje, prižiūrės internete. Ir šiandien mūsų apšvietos salų svečiai, tai nepriklausomybės akto signataras, ilgametis diplomatas ir europarlamentaras Justas Paleckis, nepriklausomybės akto signataras, pirmas mūsų pasiuntinys Sovietų Sąjungoje ir Rusijoje Vydijus Bičkauskas, Lietuvos Respublikos Seimo narys, Povilas Gylys, taip pat buvęs Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministro. Antra kadencija, tai buvo pusaudama. Taip, antra. Ir nepriklausomybės akto signataras Audrius Butkevičius. Nu, šiandien tiesiog tokia buvo smulkmena, kokia dar daug tarp eilučių, bet vis tik pasitarėm, kad tikrai yra apie ką pakalbėti. Pasirodo Jefimovą, kaip Putinas po olimpiados padovanojo BMW. Ir ten jinai to BMW atsisakė ir paskutiniu sakiniu radau tokį, kad tas BMW yra surinktas Karaliaučiui, Kaliningrado srityje ir pakankamai kokybiškai ten yra. Na taip, šiek tiek, dar pasakius, buvo naujiena, bet va šitam kontekste tik kilo noras pakalbėti aplamai apie Vokietijos-Rusijos santykius. Nes, sakykime, per visą tą istoriją, sakykime, pirmas pasaulinis karas, antras pasaulinis karas, kartais susidaro toksai stereotipas žmonėm, kad tai dirė labai didelis priešingai, priešingai viena prieš kitą nusiteikusios valstybės. Nors tai, tą, ką matau, sakykime, dirbdamas Europos tarybos parlamentinės asamblėjų, kaip jie balsuoja, tai balsuoja labai dažnai labai panašiai, to labiau, kad turim tą Nord Stream'o, dujotiką tą istoriją teikimo, kada ten tiesimo po Baltijos jūrą, kad irgi jie ten rado bendrą kalbą. Čia laikas nuo laiko vieni kitus embargais gazdina ten Rusija vakarų valstybės. Man atrodo, labai lengva būtų ten tą dujotikį, nepirkti dujų ir viskas. Bet čia vis tik tai kažkokie kitokie turbūt dalykai yra. Nu, jūs tai, kai turit patirtį darbo Vokietijoje, vat ką jūs manote aplamai apie visą tą, vat, pradedant nuo per visą istoriją ir vat iki šitų dienų, tai Rusijos ir Vokietijos santykius. Tai istorija čia vaidina didelį vaidmenį. Ir iš tikrųjų, sakyčiau, kad jau keletą šimtmečių rusų ir vokiečių tautas jungia, ką taip vokiškai sako, haslybė, angliškai hate love, o lietuviškai būtų meilės ir neapykantos mišinys. Tikrai tos tautos viens kitą labai papildo. Rusai, žiūrėjai plautai, reiškia plati rusiška siela ir toks, nu, sakyčiau, neorganizatumas, nemokėjimas, kaip reikia dirbti, bezalabernes rusiškas geras žodis. Ir kartu vokiečių toks tikslumas, punktualumas, jų daug, jų žemės nedidelės, bet jie, taip sakant, moka padaryti geriau tai negu kiti. Ir tas jūsų BMW pavyzdys dar irgi patvirtina tai Deutsches Auto, vokiškas automobilis. Tai čia yra tikrai kokybės ženklas, galima sakyti. Na, iš to haslybė arba tos meilės ir neapykantos mišinio kaimininiam tautom būdavo, aišku, labai nelinksma. Čia galima prisiminti ir Lietuvos, Lenkijos Lietuvos valstybės padalinimą ir kitus dalykus. Bet tos tautos, kaip minėjau, viens kitą papildo ir toks, sakyčiau, dar bendras bruožas yra tas, kad jeigu imti didelės Europos tautas, tai jokios kitos tautos taip smarkiai nuo dviejų karų nenukentėjo kaip vokiečiai ir rusai. Ir galima sakyti, kad mūsų kaimynai, rusai labai nukentėjo. Mes, aišku, nukentėjom, bet jeigu jau didelės tautas, tai tos tautos yra išskirtinės. Ir dėl to jos galbūt taip jau ypač jautrai reaguoja į karo ir taikos klausimus. Ir jeigu kaip neseniai apklausa rodė, kad NATO šalis iš esmės būtų pasiruošusios ginti Lietuvą, jeigu Rusija įsiveržtų, tai Vokietijoje 60% gyventojų pasakė, kad mes būtumėm nelinkę tai daryti. Aš manau, kad ne dėl to, kad jie nemyli Baltijos tautų, bet dėl to, kad jie bijo karo, kaip ir rusai bijo karo, nors dabar aišku, sudaryta ten tokia atmosfera, kad tos karo baimės ypač toli nuo jos, taip sakant, centro nėra. Na ir dar aš vieną dalyką pabrėžčiau. Dabar, kai kalbam apie Vokietijos ir Rusijos santykius, be abejo, Ukraina
yra labai svarbus momentas. Ir Vokietijoje, kaip jokioj kitoj ES šaly, jaučiamas pramoninkų spaudimas, kad reikia visgi tas sankcijas švelninti arba atšaukti. Ir tikriausiai kolegos irgi žino, buvo neseniai apklausa, 60% Vokietijos pramonininkų norėtų, kad sankcijos būtų panaikintos, o 20% norėtų, kad sankcijos būtų sušvelnintos. Ir tik 20% pasisako už tai, kad išlaikyti sankcijas, matyt, tie, kurie visai neturi jokių santykių su Rusija. 5500 Vokietijos firmų dirba Rusijoje iki šiol, ir nors prekybos apimtis sumažėjo, tai vis dėlto 15% po Krymo aneksijos, bet vis tiek, aišku, tas ekonominis ryšys yra svarbus. Būtų įdomu sužinoti, kaip Lietuvos firmos sureaguotų į tą klausimą, ar norėtų jie sankcijų sušvelnimo arba panaikinimo, bet Vokietijos, bet kokiu atveju, daro didelį spaudimą politikams. Nu, galėčiau vidėjų sudėgint žodį, tik tai paantriant, jūs to, kad paskutinė Europos tarybos parlamentės asamblėjoje sesijoje, kada pirmininkavimą perėmė Estiją dabar, tai mes jos premjerui dalyvavimu uždavinėjom klausimai, būtent vokiečių, iš Vokietijos pusės, iš Prancūzijos pusės, vienu žodžiu, ar jūs žino, kaip jūs ketinat bendradarbiauti su Rusija? Kodėl jūs darote įspaudimą? Ar jūs žinot, kaip mes prarandam vieno žodžio ekonomiką, kokį mūsų neša, kokius nuostolius, kiek mes prarandam darbo vietų? Kodėl jūs ten pas save pabalti į NATO karius prisėjimat? Kam jūs erzinat Rusijai? Ir šitie klausimai, aš pats buvau kaip tik tam posėdį klausiau, eina daugiausiai būtent iš šitų valstybių. Ir tas vat vėl prieš kurį laiką atsimenu, teko skaityti paskaitą ten dėl Baltijos žaliųjų Sankt Peterburge, buvo labai nustebęs, kai tengi užaugusi ta Leningrado blokados va tokia idėja, kad ten Sankt Leningrade, dabartinė Sankt Peterburge, visi prekybos centrai šiaip jau vokiški. Jūsų, taigi, jau matėme, kad... Kalbant apie tos Vokietijos-Rusijos santykius, dar Bismarkas berods yra pasakęs, kad Vokietijos užsienio politika iš viso neįmanoma be santykių ir politikos su Rusija. Ir svarba pripažinta dar anų laikų. Kalbant apie tuos paskutinius karus, gal žino, kiek šiandien, kiek įtakos turėjo ir kitų valstybių politiką įtakojo tos pačius ir Vokietijos santykius su Rusija. Kita vertus, kalbant apie paskutinį antrąjį pasaulinį karą, bet kiek aš dar, taip, be jokios abejonės, Hitlerio svaičiojimai apie gyvybinę erdvę ir taip toliau viso tai buvo, bet kiek man tenka skaityti literatūros, pagrindinis akcentas, vos nepagrindinis, tai yra kova su bolševizmu. Ne su Rusija, o kova su bolševizmu. Ir būtent su bolševizmu, kuris kelia grėsmę visai Europai, visam pasauliu. Tai bent ir tai žiūrėdavo eiliniai karininkai, eiliniai kareiviai į tą pusę. Bet bolševizmo kaip ir nebėra šią momentą. Bet to turbūt. Todėl man šiek tiek keistai, ne tai, kad Gediminai jūsų pasakymas pradžioje dėl to naftotikio, kad galėtų nepirkti tada. O kodėl nepirkti? Tam, kad Rusijai būtų blogiau, jeigu mes laikomės ir visą laiką bus laikomasi tik tais tokios pusės, bet ką daryt, bet kad tik tais Rusijai būtų blogiau. Na tai tada atitinkamas ir požiūris. O šiaip jau, aš esu įsitikinęs, kad Vokietija visų pirma nori būti Europoje ir yra vienai svarbiausių žaidėjų politikoje ir bus. Ir manyčiau, kad ir Rusija lygiai taip pat bus viena ir yra vienai svarbiausių žaidėjų. Dabar kokia Vokietijos kaip jau, padėtis šitoj situacijoje. Aš kažkodėl prisiminčiau, vokiečiai turbūt jie pakankamai, kad ir pragmatikai, vokiečiai prisimena, kad net ir jų susijungimo metu, jeigu jau taip, tai nei britai, nei prancūzai, kiek aš žinau, nedegė ypatingų entuziazmų, kad Vokietija pasakys taip, kad Vokietija susijungtų. Nedegė ypatingų entuziazmų ir Jungtinės Amerikos valstijos.
Užsiduot galėtum jam užsiduoti klausimą, ypač po to, va, tam periode, kai buvo išėjo Varšuvos pakto šalis, o ką gi toliau tenais veikia Vokietijoje amerikiečių bazės ir tebeveikia dabar. Nuo ko jis gina Vokietiją, ar turėjo ginti? Nėra jau, nebeliko tą momentą. Tada nesąmoningai užduodai savo klausimą, gal kartais prižiūri truputėlį tą pačią Vokietiją. Nu, tegu aš perlinkiu šitaip sakydamas, bet jų buvimas tenais yra. O vokiečiai, aš nebejoju, nori ir bus savarankiški žaidėjai, o Brexitas, man atrodo, dar šitą procesą tik tais pagilins. Dėl Vokietijos ekonominių, tai jeigu neklystu, aš galbūt pataisysiu, bet man atrodo ruošiasi šiom dienom ekonomikos ministras Vokietijos vykti. Jis tikrai buvo praeitą savaitę, Zigmaras Gabrielis. Reiškia, nors ir prisidengė ten truputėlį Ukrainos klausimas ir taip, bet aš manau, kad tai yra tik tais tokia priedanga, daugiau priedanga, kad aptarsim, kad ten ekonomikos ministras per daug aptarinės Ukrainos klausimus. Jis visi kancleris ir socdemų partijos pirmininkas, kad jis gali. Bet pagrindiniai klausimai be jokios abejonės yra ekonomikos, manyčiau. Ir šitie klausimai sprendžiami ir bus sprendžiami. Ir tada gal aš neperšoksiu į mūsų situaciją, Gerai, čia Povilai, čia man kažko tai priminė, vat abiejų pirmų kolegų pasisakymas tą posakį, kad rusų vokiečių santykiai panašiai kaip lietuvių lenkų, kad lietuviai su lenkais draugauja net tada, kada kariauja. Ir čia kažkas tai panašaus, va pirmas įspūdis susidarė toks emocionai, bet vat jūsų nuomonė, tai pasidėjo. Tai visada kokie nors santykiai yra prieštaringi. Netgi šeimoje, sakysim, ten susimaišę ir pozityvios, ir negatyvios. Reiškės robės ir šeimos nebūna, idealių santykių nebūna. Dangui. O ant žemės jų nėra. Tai taip pat ir santykiai su, sakysim, santykiai tarp šalių. Ir mes kalbam apie ekonomiką, tai aš atkreipčiau dėmesį, kad moderni ekonomika yra žymiai labiau susijusi su išoriniu pasauliu, negu, sakysim, prieš 50 ar netgi 30 metų. Reiškia, per infrastruktūras, per priekybus, beje, ir per priekybą, praktiškai visi yra liejęs į vieningą globalinį organizmą. Ir tada, jeigu ką nors bandai nukirsti, nutraukti, tai skauda visoms pusėms. Ir tą mes matom. O jeigu kalbam apie Vokietiją, Rusiją, tai aš čia gal nesikartosiu, aš praktiškai sutinku su tuo, ką pasakyta, bet neužmirškim, kad Vokietija yra industrinė šalis. Vat viena iš tų, skirtingai, pavyzdžiui, nuo Britų, kur labai finansų sfera išplėtota. Vokietija išplėtota yra industrija iki šiol, bet industrija reikia medžiagų, žaliavų ir energetikos. Žiūrėkit, Vokietija faktiškai žaidžia atskirą lošimą energetikoje. Ir tas Nord Stream, reiškia, dujotikis, tai kas yra? Vokietijos valdymas autonomiškai, daug kas nepatenkintas, taip pat ir mūsų politinis elitas nepatenkintas, išspręsti, reiškia, stabilaus, tvaraus teikimo klausimą energetikoje. Tai gyvenam tokiam savitam pasaulyje, kaip ir yra karas, tiesa, jis yra šaltasis karas, kažkodėl vengiama tą pasakyti, ir šaltojo karo stovyklos yra skirtingos, reiškia, Vokietija priklauso vienai, Rusija kitai, bet labai subtilu. Netgi Ukrainos krizėje toks unikalus atvejas, pavyzdžiui, prezidento Porošenkos šokolado fabrikas Lipecke veikia iki šiol. Būtų įdomu dar sužinoti, kaip ten pelnas, kur ir taip toliau. Įsivaizduojat, kariaujančios šalys, o valstybės galvos fabrikas
veikia šalyje agresoriai. Nu, karo visgi nėra tarp tų šalyje. Ne, nu yra šal... Nu kaip, pažiūrėkis žudynas koks. Nu, tai pagal Lietuvos spaudą taip. Bet ne, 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 yra, yra, aš kadangi iš tos kartos, kur dar ir rusiškai moka, jau jaunoji nebemoka, tai ten jie, jie neužmiršta pavadinti agresoriais, tikrai nu, taip, nepamiršta šitą. O iš kitos pusės, reiškia, toks labai savita, savita situacija. Tai čia tik vienas izoliuotas pozicijos, o juk tai yra žymiai daugiau, kaip transporto infrastruktūros, reiškia. Ta, tas pats dujotikis per Ukrainą. Kaip ir kariauja šalys, bet, kaip žinia, ten 40% atrodo eina dujų tiekimo į Europą per, per Ukrainą. Nu, dujotikis ten su, su, su tam tikrais sutrikimais, bet veikia. Ir aš dar vieną dalyką paminėsiu, kad iš tikrųjų verslas daro spaudimą, aš sutinku, bet tie duomenys yra, kad verslas nori normalesnių santykių, kadangi ekonominių ryšių trūkinėjimas atneša konkrečius milijardus, dešimtim milijardų eurų patiriami nuostoliai. Tai viena, antra, ir politinis elitas pradeda skilinėti. Tai sakysim, ką jūs tas patvirtins, kad socialdemokratų pozicija, štai Mairio konkrečiai pozicija yra švelnesnė negu Merkel pozicija. Pažiūrėkit, štai Mairis neseniai buvo Rusijoje, skaitė paskaitas. Žiūrėkit, kaip ir šaltasis karas, bet štai Mairis kalbasi su studentais, su dėstytojais ir taip toliau. Reiškia, tuo duodamas liktai suprasti, suprasti kad nu, reikia ieškoti išeities iš tos padėties, kadangi niekas šitame kare nelaimė. Ir noriu, kaip ekonomistas pasakyti, blogiausi laikai Rusijai praėjo. Iš tikrųjų, va, tie, tie pirmieji smūgiai nafta ten, reiškia, ir tiekimų, prekybos, reiškia, aukštųjų technologijų, finansų, reiškia, srautų. Turkimas atnešė žalą ir, ir tai buvo rimtas smūgis pakankamai, bet šiandien jau to nėra. Rusija tik tai nebus paklupdyta ekonomiškai. Taip sakant, gali jinai skursti, bet ji nebus sužlugdyta ekonomikai. O pavyzdžiui, Vakarų Europą, turint galvoj, kad tai yra ne federacija. Viena iš klaidų, manau, Vakarų Europos, kai jį pradeda vaidinti federaciją ir elgisi taip, lyg tai būtų vieninga valstybė. O iš tikrųjų ten vienybės nėra. Graikai savo, vengrai savo, prancūzai savo ir vokiečiai, bet jie irgi prisijungia pamažu prie šitos stovyklos, kuri pradeda kalbėti, nu, kad gal laikas, kol kas neformaliai, sušvelninti sankcijas, kol kas apie nutraukimą dar taip. Garsiai nekalbam. Pas, kodėl garsiai yra tai pasakęs užsienio, Vokietijos užsienio reikalų ministras? Bet jis, aišku, ryšo su Minsko susitarimu. Nu, taip, taip, taip. Gerai, bet nuo kokio atveju, kadangi šitas dabar Audriui, tai, tai Audriui, aš tau gal jau duosiu ilgiau pakalbėti, kadangi jūs paprašęs pusė išėjai, tai tu, jeigu jį trumpai, ar nėra čia kokio naujo bresančio, nu jau kraštutinio Ribbentropo Molotovo susitikimo, susitarimo kažkokio tai sutarties? Visose šituose, negali žiūrėti kažkokių žodžių. Vis tik prieš atsakant šitą grįžkim prie pagrindų Vokietijos Rusijos santykių. Ir man atrodo labai neteisinga kalbėti apie juos atmetant visas kitas trečiasias įtakas. Neegzistuoja toks dalykas kaip dvišaliai Vokietijos Rusijos santykiai. Ir netgi 20-ą šimtmetį, sakykim, abudu pasaulinius karus, tai nesu neįvertint anglosaksų reiškia įtakos visam šitam žaidime, jeigu net mes kalbėtume apie taip vadinamą didįjį žaidimą, kur vienoje pusėje buvo Rusijos imperija, kitoje pusėje buvo Didžiosios Britanijos imperija. Tai va, nematant šito konteksto, bandyti aiškintis Rusijos Vokietijos santykius yra klaida vienareikšmiškai. Antras dalykas, ką reikia akcentuoti, yra tai, jog geopolitikai išskiria kontinentinės civilizacijas ir valstybės ir jūros civilizacijas ir valstybės. Ir Rusija, ir Vokietija yra tipiškos kontinentinės civilizacijos ir nori, nenori, jos turi bendrus interesus. Ir tie bendri interesai, jie dabar konfrontuoja su anglosaksais, jie konfrontuoja su Azijos valstybėmis, su Indokinijos valstybėmis. Ir tai yra vienas iš pagrindų, dėl ko jiems reikia kalbėtis.
Trečias dalykas, Rusija ir Europos Sąjungos teritorijos valstybės, jos iš tikrųjų geopolitinio požiūrio, kaip tik netgi atmetant Britus, yra vieno ir to paties lauko valstybės. Ir iš esmės tas kažkada tai diskutuotas bendras Europos namas ir reiškia, Europa nuo Vankuverio iki Vladivostoko nėra geopolitinių požiūrių tokios reiškia, kvailystės ar juokai. Ir radus būdą susitarti čia, būtų galima kalbėti apie na, milžiniškos galios mechanizmą, kuris kurtųsi kaip didžiulė atsvara visam tam, kas šiandien vyksta Indokinijoje, kas vyksta visoje Azijoje. Tada atsirastų dar vienas atskiras polius galios. Na, ir tokia atveju vienoje pusėje būtų Jungtinės Amerikos valstijos, atsitraukę nuo savo įtakų Europoje reiškia, ir Ramiojo vandenino jų interesai, kitoje pusėje būtų Europa plus kažkokio tai lygmens integracija su Rusija ir trečioje pusėje būtų visi Azijos tigrai ir gigantai. Tai vat štai šitie mechanizmai, jie natūralu, kad stumia Rusija ir Vokietija viena prie kitos ir čia gali atsirasti įvairaus pobūdžio susitarimai, to labiau, kad šitie jo aptarti ekonomistų ir finansininkų interesai. Bet kokiu atveju tai šitas dabar antru klausimu, man jis tai įdomu, šitam visam žaidime Lietuvos vardas. Kuo tas mūsų sėdėčia? Ačiū. Labai sutikčiau su kolegomis. Bet atsakant į jūsų, gerbiamas Gediminai, klausimą, ar įmanomas Molotovo-Ribbentropo paktas, aš vienareikšmiai sakyčiau ne. Ir pasiremdamas ir kolegomis, o ypač Audrim, kad dabar visiškai kitokia geopolitinė situacija. Dabar yra 21 amžiaus pirmoji pusė, o mes vis norim grįžti į 20 amžiaus pirmąją pusę. Lyginam Hitlerį su Schröderiu, net ir su Merkel lygina, nu Putina aišku su Stalinu, neįmanomi dabar, nei Hitlerį, nei Stalinai, nes visiškai kitokia situacija. Ir todėl tas Vokietijos ir Rusijos suartėjimas, kuris tuomet buvo tikrai labai grėsmingas, o dabar šita Vokietija yra Europos Sąjungos, NATO narė ir visiškai įtraukta į tas struktūras. Ir be abejo, tas suartėjimas nebūtų pavojingas ta prasme, kad Vokietija nepasikeistų, o Rusija galėtų keistis į gerąją pusę. Ir aš seku Vokietijos spaudą visą, bet kaip tik prieš išeidamas paskaičiau Die Zeit straipsnį. Die Zeit vienas labai solidus, solidžiausias tikriausiai šalia Spiegelio žurnalas. Nebild jo. Nebild, aišku. Ir jie pasisako už ką? Už vizų panaikinimą ne Ukrainai, Ukraina ir taip gauna, Rusijai. Kodėl? Todėl sako, kad reikia neizoliuoti Rusiją, o reiškia pritraukti ketvirtis, tik ketvirtis Rusijos piliečių yra buvę bent vienoje Europos Sąjungos valstybėje. Ir jie sako, kad būtent tai, kad jie geriau pažintų Europos Sąjungą, jie keistusi. Ir aš suformuluočiau taip, kad vakarai nori režimo pasikeitimo Rusijoje, teisingai, ir mes norim, kad būtų kitoks režimas, režimai demokratiškesnis ir taip toliau, bet rusai to nenori patys. Ir tam, kad pakeisti režimą, reikia pakeisti liaudį Rusijos. O liaudį Rusijos galima pakeisti ne per izoliaciją, o tik tai per daugybę ryšių ir ekonominių, ir mokslinių, ir kultūrinių, ir taip toliau. Ir aš labai sutikčiau su mūsų kolegos signataro Vytenio Andriukaičio, dabartinio komisaro nuomonė, kuris būtent į tai irgi pabrėžė. Ir iš Briuselio jis turi platesnį vaizdą apie Europą nuo Lisabonos iki Vladivostoko. Mes tokios, Lietuvoje tokios diskusijos iš viso neįsivaizduojam. O Žanas Klodas Junkeris, Europos komisijos prezidentas, kalba apie tai. Ir Vytenis šitą mato ir girdi ir jaučia ir transliuoja šitą į Lietuvą, o mes nelabai norim išgirsti. Na ir norėčiau dar pasakyti, kad gerai prisimenu, kaip mūsų spauda, ypač pirmieji asmenys valstybės, su nepasitikėjimu ir tokiu, sakyčiau,
neigiamų iš anksto nusistatymų žvelgia į Angelos Merkel ir François Hollande kelionę į Maskvą po visos tos krizės, Krymo, Ukrainos krizės. Ką čia jie važiuoja, jie išduos mus ir taip toliau. Tik tų kelionių dėka ir atsirado tas Minsko susitarimas, atsirado tos paliaubos, kurios ir netvirtos, ir pažeidžiamos, bet tai buvo karštojo karo sustabdymas, tai dabar karštojo karo nėra. Ir dabar mes patys sakom, kad reikia įvykdyti Minsko susitarimą ir tada jau galima sankciją švelninti ir taip toliau. O mes nepasisakėm už tos Minsko susitarimus, turiu omeny užsienio politiką Lietuvos. Na ir paskutinis momentas, tai teisingai čia buvo paminėta, ir Povilas, ir kiti, kad vis dėlto socialdemokratai, jausdami ir žmonių nuotaikas, ir pramonės nuotaikas, aš jau minėjau, 7% nenori, kad kariautų dėl Baltijos valstybių ir verslininkai, jie visgi turi kitokią liniją ir tas Valterio Štainmajerio, tarp tikko populiariausio pagal apklausas Vokietijos politiko, nors jis į kanclerius nepretenduoja, jis jau kartą dalyvavo, rinkimuose pralaimėjo. Jo pasakymas dėl to, kad nereikia Baltijos šalyse per daug mosuoti kardais. Čia jis tuomet sukėlė ir pas mus tokius ir taip, bet irgi, kad reiškia visgi reikia ramiau ir sakyčiau, socialdemokratai dėl tų santykių su Rusija, sakyčiau, žengė pusę žingsnio į priekį, pirmin, negu jų partneriai didėjai, reiškia, jų koalicija, krikščionys demokratai ir socialinė sąjunga. Nors ten irgi tas pats socialinės sąjungos pirmininkas Horstas Steinhoferis buvo pirmasis, kuris nuvažiavo pas Putiną ir Angela Merkel. Dar prieš Angela Merkel, atrodo, buvo nelabai to patenkinta, bet, žodžiu, jau apie Molotovo ir Ribbentropo pakto atgaivinimą aš jau dėkui. Ačiū. Egidijau, vienam savo straipsnį Respublika vakaro žiniose pasakė, kad mūsų tiem užsienio politikos, nu, tie, kurie formuoja, aš būtų politikų, kurie formuoja mūsų užsienio politiką, reikia vieną kartą įsisąmonėti, kad nei Baltarusijos, nei Rusijos mes niekada nepakeisim. Tai vat vis tai šitam kontekste pratesant mintį apie mūsų pačių dalių gyvenimą šalia Rusijos ir Vokietijos. Aš galbūt tada aš blogai išsireiškiu, arba nesupratau. Aš pasakiau, kad per vieną dieną nepasikeis nei Rusija, nei Baltarusija. Žiūrėkim, galų gale, nu, primityviai pasakysiu, kada kūrėsi Rusijos valstybė, kada kūrėsi, ta pati kūrėsi Prancūzijos ir tenais valstybės Italijos ir visai Romos imperija ir visa kita. Bet senais, kad per vieną dieną antras dalykas, ką aš noriu pasakyti, tai ką teisingai pasakė Justas, uždarius, izoliavus šitas valstybės, jos tikrai niekados nesikeis, tai savai neaišku. Turėsim uždarytą. Aš kažkodėl dar prisiminiau, ne visai į temą, bet sąjūdžio laikų buvo toks posakis, Audris tai tikrai atsimenė, kas gali būti baisiau už bolševiką. Tai kas, alkanas bolševikas, va kas gali būti baisiau. Mūsų visa politika, uždarykim, padarykim, kad jie ten pradėtų iš bado mirti, nors su primityvinu, aišku, bet į tai nukreip. Ir lyg tai dėl to, jie pasidarys labai gerai ir ateis pas mus ir pasakys, duokit mums pavalgyti, ką nors sakau, su primityviu, nebus tai. Man labai gaila, tai aš truputėlį peršokau, kai aš klausau mūsų per televiziją, mūsų tų analitikų ir vadinamų analitikų, kurie nebuvę niekados toj pačioj Rusijoje ir nematė jų, nesupranta iš esmės, jie vertina tik tais, na, jie nori anglosaksiškom mąstymu vertina tą pačią Rusiją, tai visai ne tas pats. Tegu jie paskaito tą patį Bzežinskį ir kitus Metloką, jeigu norite, visus, kurie daugmaž supranta ir supranta ir Rusijos interesą. Tai, bet aš peršokam, tada mes gaunasi, kad peršokam truputėlį į kitą temą. Aš bijau, kad mūsų grįžtam prie tos pačios Vokietijos Rusijos santykių. Bijau, kad mūsų pozicija taps ir dabar nėra jinai pati geriausia, bet jeigu mes daugiau visą laiką taip atstovausim
atstovausime šitam krašte, šitam kampelėje. Ne Europą pavadinčiau. Europą aš daugmaž vis tik tai bandau ryšti su Vokietija tą pačią. Kaip turbūt stipriausia ir galingiausia ekonomika. Nu, prancūzai ir taip toliau, nes anglai į kitą. Bet atstovausime ne Europą, o būsime atstovai tik tais Jungtinių Amerikos valstijų, jeigu norite, mūsų padėtis bus nepavydėtina. Nekalbu aš apie jokį Ribentropo-Molotovo paktą, tai vis tik tai jau ne tas laikotarpis ir pačios valstybės ir mąstymas yra pasikeitęs, bet nemanyčiau, kad mums geriau. Dar prie, kalbant apie tą pačią Vokietiją visą laiką stengiasi neaklai vykdyti tą NATO politiką, jeigu nors. Aš prisiminčiau, kad jeigu neklystų, ji nepritarė ir invaziją į Iraką, jeigu neklystų, jinai nebuvo už Libijos bombardavimą, taip kad politiką savo jį darė ir toliau daro ir toliau darys. Ir Audrius gerai išdėsti visą tą matymą geopolitinę. O šiaip aš pasakyčiau, kad mūsų politika, aš visą laiką truputėlį pavadinkim, bijojau, kad mūsų politika veda į tai, kad rusai bus priversti atsisukti į Aziją su veidu, kad mes patys versim atsisukti, o tada jau gali rutuliuotis jau kiti įvykiai. Sudie baltas už žmonių. Nu, kiti iš tikrųjų. Visiškai kita situacija. Ir o to, mano galva, tikrai nereikėtų. Šitas, Povil, tokį paprašysiu, važinai, tenas kaip mokytojo pasakymo ketvirtadienį, nu, LNK debatos rinkiminės ir ten atsitė klausimas. Ar pritarėte, vienu žodžiu, vakarų embargui Rusijai? Ką turėčiau atsakyti, galės vadinti? Iš tikrųjų, ne tik viešojoje opinijoje, bet ir jau institucijose, pažiūrėkit, Prancūzijos parlamentas balsavo apie sankcijų švelninimą net nuėmimą, man atrodo. Aišku, tai neturi tiesioginės įtakos vykdomosios valdžios sprendimą, bet tai jau yra signalas. Reiškia, mes kalbam tokiu karingu tonu, ir manau, kad esam šiek tiek praradę tą pačią geopolitinę orientaciją. Iš tikrųjų, aš sutinku su gerbimu Audrium, kad daug kas sprendžiasi dabar tokiom labai stambiam geopolitiniam. Jo, bet kadangi jau užduotas klausimas Vokietija ir Rusija, tai mes vis tiek daugiausiai apie tai kalbam. Bet užmiršti, tai sakysim, Europą, užmiršti Europos ir visos Europos santykius su Jungtinėm Amerikos valstijom, ta naujoji prekybos sutartis, reiškia, ir čia pat kiniečiai, tai matai, kad iš tikrųjų procesai yra milžiniški, o mes liekam tokiam provincialiam lygmenyje. Mąstymas toks savo kiemo kategorijom, ir tai, ką anglai vadina wishful thinking. Tai yra, mums atrodo, mes norim, vadinasi, Rusija bus parklubdyta. Nu, žinot, aš jau ne kartą rašiau straipsneliuose, kad jeigu Vytautas, garsusis, žinot tą Vytautą, žino, kaip paimti Maskvą, tai tikul pasako, ir mes gal čia ir sutelksim jėgas ir pasieksim pergalę, bet kažkaip visi nesako, kaip tą pergalę pasiekti. Mano supratimu, jokių šansų kam nors laimėti šitą karą nėra, ypač jeigu karinė prasideda stadija, perėjom į karštai karą, sakysim, tai didžiausias aukos bus čia. Tai yra ant ribos, čia, sakant, fronto linija. Tai aš kartais galvoju, kokius interesus tie žmonės atstovauja. Nu, galima užduoti ir tokį, kaip čia, beveik medicininį klausimą. Kas vyksta mūsų galvose? Jeigu svarstom blaiviai, o čia yra, taip sakant, gyvybės ir mirties klausimas, reikėtų blaiviai spręsti, tai reikėtų vengti situacijų, kai mes praktiškai dabar esam su jo pastatę
ne į tarptautinių santykių subjekto, o objekto vietą. Nu, tokia šaškė, reiškia, atliekam kažkieno tai gal užsakytus veiksmus, o jeigu susitaikys, sakysi, baigsi šaltasis karas, jau dabar vokiečiai kalbasi su rusais, taip? Mat, aukšti politiniai veikėjai susitinka, ne tik Merkel, bet ir atskirų partijų, nekalbant apie verslo sluoksnius. O kada mūsų susitiks? Ką, mes neturim problemų? Praktinių problemų, kurias reiktų spręsti. Tai mes liksim tokioj nuošaliai ir ko gero gerokai primiršti. Ir aš prisimenu Irako įvykius tada, neturėdamas jokios žvalgybos. Sakiau, klaida. Akivaizdį. Praėjo 10 metų, dabar visi sako jau, Čilko to yra toks raportas, kuris pasakė, Bleiras padarė milžinišką klaidą. Praėjo kuris laikas ir paaiškėjo, kad tai buvo klaida. Tuo metu dar daug buvo abejojančių, šiandien jau tokių abejojančių tarp rimtų analitikų faktiškai nėra, kaip ir dėl Libijos, kaip ir dėl apskritai arabų pavasario. Taigi, praeis 10 metų, ar net mažiau dabar jau, ir sakys taip, kaip mes čia taip sugebėjom neperskaityti geopolitinės situacijos, europinės situacijos, dvišalių santykių situacijos ir taip toliau. Kaip mums reiškia, taip nepavyko suvokti, ar dėl negebėjimų, dėl užduoto provincialaus mąstymo, ar dėl to, kad kažkas mus čia panaudoja kaip jėga, dar neaišku, iš kurios pusės beje. Aš šiandien neplėtosiu minties, kadangi ir rytuose, ir vakaruose gali būti jėgų, kurios suinteresuotos, vat kaip tik tokių kalbėjimų ir veikimų. Vieną sakymą. Iš to paties jūs gal iš pono Bylio. Kada prezidentė čia ne per daug seniai po sprendimų dislokuoti pas mus brigadas, nu karinių požiūrių tai pakankamai jokinga. Tūkstantis žmonių. Pakankamai jokinga. Aš per savo audringą gyvenimą, kaip atsakiau, buvau vienos armijos pilnakraujas armijos Tarybų sąjungoje vyriausias tardytojas. Žinau, kas tai yra armija ir kas tai yra brigada. Bet kai prezidentė po to pasakė, kad Lietuva dar nebuvo tokia saugi kaip dabar, aš atvirai pasakius pašiurpau. Pašiurpau štai. Pasijutot nesaugiai. Aš pašiurpau štai dėl ko. Taip, mes priėjom tą stadiją, kai galim garantuoti ir iš tikrųjų galbūt, kad mūšis bus. Mūšis bus toj Lietuvoje, bet ar nuo to mes tapome saugesni, kad pas mus bus mūšis ir didelis mūšis. Mes nekalbame apie tai, kad mūšio nebūtų iš viso, mes kalbame apie tai, kad mūšis bus ir nuo to aš turiu jausti. Ir mes nugalėsime. Ir nuo to, nu aš nežinau, nugalėtų būti negalvoja ir vis tiek yra šiek tiek mąstančių. Bet ir nuo to aš turiu būti jausti saugiau, kad mūšis bus. Aš tikiuosi supratot, ką jūs supratot. Leiskit pagrėpti, profesorius, išsakytą paskutinę mintį ir truputį parutuliuotą. Profesorius įvardino, veiksmus ir Bleiro, ir amerikietiškų kolegų, arabų pavasario atžvilgių, Libijos atžvilgių, Irako atžvilgių, kaip klaidą. Bet klaida paprasčiausiai mes vadinam tada, kai žmogus nesuvokdamas situacijos atlieka veiksmus, kurie vėliau paaiškėja buvo nenaudingi valstybė. Bet šito atveju visi ko puikiausiai suprato, ką daro nuo pat pradžių. Ir Pavelas kratydamas mėgintuvėlį į jungtinėse tautose ir blefodamas apie tai, kad jis turi masinio naikinimo ginklą, jisai žinojo, kad tai yra blefas. Ir visi žinojo, kad tai yra blefas. Cheminio, pagrindinio žinojo. Sakykime, bet kuris sveiko proto žmogus suvoks, jog Pavelas neatsineš į prytą į jungtinių tautų, tarybos posėdį. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kai mūsų prezidentė kalba apie tai, jog
įvedus labai nedidelės NATO pajėgas, mūsų saugumas labai stipriai išaugo. Tai čia klaida, tai nesuvokimas, kas yra iš tikrųjų, ar tai yra na, samoningas visuomenės dezinformavimas ir bandymas gauti papildomus balus sau, kaip na, demonstruojant išskirtinai sėkmingą savo politiką. Taigi, aš norėčiau akcentuoti, kad klaida yra tiesiog neteisingai pavartotas žodis. Mes čia susidurėm su blogesniu dalyku, kai visi įvardinti politiniai veikėjai, jie lošia išeidami ne iš savo valstybės interesų. Natūralu, kad kalbant apie Vokietijos ir Rusijos santykius, iš karto kyla pagrindinis klausimas mums, tai yra saugumo ir gynybos klausimas. Mes netgi atmesdami visus kitus aspektus, ir ekonominius aspektus, taip pat sau pradedame vertinti situaciją saugumo ir gynybos požiūrį. Taigi, štai šitam kontekste, kai tiek mūsų, tiek kiti pagrindiniai politiniai veikėjai lošia ne savo valstybių interesų ir gerovės ir ekonominio kilimo naudos politiką, o lošia stambių monopolijų, kitą kartą sunkiai mums įvertinamų žaidimų politiką savo veiksmais ir sudaro tą didįjį pavojų, su kuriuo mes susidurėm. Šiandien tema Vokietija ir Rusija. Iš tikrųjų, būtų gana lengva užimti poziciją, apie kurią, iš kurios kalbėjo tiek Egidijus, tiek Povilas, jog tik tai na, Rusijos integravimas į europinius politinius ir ekonominius mechanizmus, jisai leidžia išspręsti saugumo ir gynybos klausimus ir nuimti tą spaudimą, kuris gali kliūti Baltijos valstybėms. Atrodytų viskas tvarko. Netgi ir Europos augimo požiūrių tai yra naudingas dalykas, atsiranda dar didesnė rinka, negu turim šitą 500 milijonų rinką šiandieninę. Atsiranda milžiniškos teritorijos, resursai ir kaip aš reikiuosi, baltasis žmogus gali ginti savo egzistenciją šitose teritorijose. Bet čia mes susidurėm dar su viena grupė žaidėjų, jau šį kartą ne Bleiro pavidalo žaidėjų, ne Bušo pavidalo žaidėjų, bet žaidėjai su Rusijoje. Atsakykit man į klausimą, kas vis tik buvo Krymo okupacija? Kas privertė Rusiją žengti žingsnį, kurio buvo sulaužyta 250 metų Rusijos carų politika, bandant suvirškinti Ukrainą, bandant netgi pasisavinti Rusijos pavadinimą. Kaip žinot, visada buvo tik viena Rusija, tai yra ten, kur yra Kijevas. Ten, kur šiandien yra Rusija, buvo Tartarija. Ir Jekaterina didžioji savo ediktų pavidalų pasitelkusi vokiečių mokslininkus, perrašė eilę Rusijos istorijos ir adaptavo savo Rusijos pavadinimą, įvesdama netgi baudas valdininkam, jeigu jie naudos ne Rusijos vardą su dviem S, o kalbės apie Tartariją ir panašius dalykus. Taigi, kas privertė štai šiandien Rusijos vadovus žengti žingsnius, kurie sunaikino didžiulės įtakas, kurios buvo 250 metų taikomos. Ką jie gavo dėl to? Ar jie negalėjo pagalvoti, jog šitas mechanizmas jisai prives prie konfrontacijos? Ir prie konfrontacijos saugimo visame pasaulyje, konfrontacijos saugimo su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis, su tomis pačiomis NATO valstybėmis. Taigi, aš manyčiau kalbėti apie tokią vienpusę, tik tai negatyvę politiką čia nederėtų. Nes mes turim akivaizdžius pavyzdžius, kai Rusija sužaidė taip pat, ir jos vadovas Putinas sužaidė taip pat, ne iš Rusijos interesų pozicijos.
Aš manau, kad pradedant Jekariną, Jekateriną, o gal netgi ir Petru Didžiuoju, visi Rusijos carai vartėsi darbuose, stebėdami, reiškia, kaip sunyko galimybė suvienyti šitas dvi tautas, kad buvo dedamos milžiniškos pastangos. Ir jeigu kažkas tai čia gali ploti, tai tik tai Habsburgai, kurie iš tikrųjų padėjo, reiškia, pakankamai daug pastangų, kad atsirastų tokia, reiškia, Ukrainos savimonė. Tai čia mano pastebėjimas Povilo ir kolegos, reiškia, pareiškimo. Ačiū. Ta, kur baigė Audrius. Ir dėl tos istorijos. Pavardė man, atsiprašau, iškrito, bet buvęs centrinės žvalgybos vadovas. Ne taip seniai, gal prieš kokį pusmetį skaičiau interviu. Galbūt tiksliai nepacituosiu, bet pareiškė taip. Pasakysiu gal moto, kai vyko Maidanas ir visi šitie procesai, principe man buvo aišku, bent aš jaučiau, kad rusai į tai reaguos Kryme. Aš nemačiau kitos principe jiems išeities. Ir galvojau, koks aš vis tik tais genialus, kadangi šitą numačiau. Pasirodo, visiškai nesu genialus. Tas pats buvęs centrinės žvalgybos vadovas buvęs savo interviu pasakė, kad būtent kai vyko Maidanas ir Maidano įvykiai, cituoju dabar jau, nereikėjo būti dideliu žvalgybininku, kad suprasti, jog Rusija į tai reaguos Kryme. Čia jo pareiškimas. Tada aš savo išsidaviau klausimą. Tai jeigu jie visi šitą suprato, o vis tik tai tęsi, tai galbūt kas nors tiesiog stumė Rusiją reaguoti Kryme tam, kad susidarytų tokią situaciją. Nu, aš kitos loginės išvados neturiu. Vat mes ir turim dabar tą situaciją. Aš tik tais dėl to... Kas, ar tamsta sakė, kad Putinas Gazdepo agentas? Ne, aš sakau tik tais tai, kad mano geras pažįstamas tuo metu buvo Putino, geras pažįstamas dar iš Tarybų Sąjungos liaudės deputatų suvažiavimo laikų, kaip jisai Užsienio reikalų komiteto buvo pirmininkas. Sačiovas. Ne, lai. Na, dabar jau nepamenu, jis buvo Rusijos atstovas, tada kaip tik bandė sureguliuoti tuos santykius ir nepasirašė tos susitarimus. Lukinas. Tarp kitko, kaip tik jis... Nenosaikus žmogus. Jis nosaikus ir aš po šiai dienai turiu laidą 91 metų sausio berios 15 dieną, mes kartu buvom laidai aptarinėjant įvykis Lietuvoje. Ir tikrai nenosaikus žmogus, bet jis ir jautė matyti situaciją prie ko bręsti ir tada nepasirašė ir išvyko. Bet mes vėl nukrypstam nuo temos. Aš tik tiek norėčiau pasakyti, mes pergyvename dėl gerėjančių turbūt ar bandančių atsistatyti ar normalizuoti santykių tarp Vokietijos ir Rusijos. Aš sakyčiau, kad mes galbūt džiaugtis turėtume, mažiai įtam. Nu, aš gal pasakyčiau, tikrai nepergyvenu, tik taip bandau susivokti, kas yra, bet vis tik tai man vis tiek visam šitam kontekste, kada mes kalbam, noriu, kuo tai palies mus, ir dabar dar liko Povilų ir Audrių po 5 minutės kažkur, tai nes vis tiek, va tie, nekartas yra tas pats Kasačiovas, dešniojai kažkada buvus Putino ar Medvedevo ranka užsienio politikoje Strasbūre yra pasakęs, kad Lietuvos, tiksliau, Amerika visada kalba Europoje Lietuvos lūpo. Ir kad, o iš kitos pusės, kad kiekvienas mūsų tas pasisakymas kritinis prieš Rusiją iš karto atsiliepia prieš mūsų verslo interesą, nes ką mes dabar turim su pieno sektorium, su to vulkano nepatekimą į Rusijos rinką, tai yra iš tikrųjų mūsų pačius yra palietę dalykai. Tai va, jų va tas mūsų buvimas, kaip Audrius sako, anglosaksų pusėj, nei vokiečių, nei rusų, visą laiką kalbėjimas amerikietiškom lūpom, nes jau vieną kartą, man atrodo, Audriui, esam kažkaip diskutavę. Išrinks Trumpą, o pirmas Trumpo vizitas bus, pavyzdžiui, pas Putiną. Ir kaip mes tada atrodysim? Ir mūsų politikos. Bet čia vat klausimas Povilui ir pačiam pabaigai. Faktiškai, kaip ir anglo šaltojo karo metais, kovoja dvi kryptys. Viena tokia
pagrįsta izoliavimo filosofija, izoliuoti ir jie klups. Kita ditata, tai yra, kad per santykius, sakysim, per kultūrinius ryšius, mokslus ir taip toliau, reiškia daryti įtaką. Beje, aš esu deitanto vaikas, aš mokiausi Norvegijoje 82-83 metais. Ir žinot, nu, ką aš pamačiau? Aš pamačiau skandinavišką gyvenimą. Tuo metu tai buvo mano akimis toks nu, žėrintis kultūrinis šokas. Dabar aš buvau po kiekvieno laiko, tai to žiūrėjimo mažiau visais požiūrėjais. Supratat, pamatai vakarų pasaulį. Ir pamatai, ką galima paimti iš jų, ko reikia mokytis. Tai aš manau, kad vat, aš detanto vaikas tapau paskui sąjūdiečiu. Nu, gal netokio iškiliu kaip kolega Egidijus, Audras. Bet aš tame buvau, kadangi turėjau tokį jausmą. Ir tada vakarai turėjo aišku panašumą. Šaltąjį karą laimėjo vakarai. Kadangi turėjo kultūrinį, moralinį, ekonominį pranašumą. Džinsų gyves negalėjom pasigaminti, ką ten apie automobilį kalbėti. Dabar reiškia tas pats. Bet koks yra pavojus? Jeigu mes dabar veikiam pagal principą izoliuokim, o tas principas reiškia izoliuokimės, reiškia mūsų ryšiai su rytais, pradant nuo supratimo apie tai, kas vyksta ir tose Rusijoje, na, vyksta. Jeigu menkėja supratimas, mano, pavyzdžiui, Anukas sunkiai kalba rusiškai, truputį kalba, bet jis jau nežiūri televizijos ar ten radio ar dar kur nors. Ir jis turi labai, labai ribotą supratimą. Blogiausia, kad ir ta karta, kuri moka rusiškai, dabar izoliuojasi ir aš manau, kad kiekvienas žmogus, kuris bando, sakysim, turėti ryšių, jau jaučiasi nejaukiai. Tai nėra gerai. Juk aš atsimenu, kai aš buvau ministru, aš buvau ekspertas. Kur nuvažiuoja, visi klausė, nu kaip ten Jelcino rinkimai, nu kaip tu manai ten, ir aš jiems išdėliodavau ir tikrai geriau negu jų tie analitikai. Ir jie tikrai tuo naudojasi. Dabar aš bijau, kad mūsų politikai negali atlikti, reiškia, tų ekspertų ir patirties perdavėjų funkcijos, kadangi yra užsidarę savo keltuose, reiškia, futliaruose ir praktiškai kalba tokiom stereotipiniam frazėm. Paskutinis dalykas, kurį noriu pasakyti, kad kai vyksta va, tokia konfliktinė situacija, tai visos šalys nyksta demokratijos prasme. Autoritarizmo, tai yra valdžios centralizavimas visada vyksta įtampo sąlygom. Kodėl nuo senų senovės valdovai, jeigu jiems nesisekdavo, sugalvodavo konfliktą su išorė. Ir surasdavo užsienio priešą, ir tada, reiškia, sutelkdavo savo visuomenę kovoje prieš priešus. Mažas pergalingas karas. Kuris baigdavos dažniausiai, jeigu nevykelis valdovas, baigdavos visiškai priešingų rezultatų. Bet sutelkdavo. Tai jeigu mes iš tikrųjų norim demokratizuotis ir demokratizuoti ką nors, tai va tokia truputį, kaip čia pasakius, blaivesnė pozicija prisidėtų prie to proceso, priešingų atvejų valdžios koncentracija. Ir beje, kai prasideda propagandinis karas, jo elementai yra ne tik rytuose, bet ir vakaruose, žmonės pajunta, kad jiems ne visada tiesa, bent jau ne visa tiesa. Kuriuose mažiau meluoja, daugiau nutyli. Čia yra tokia strategija, žiniasklaida. Tai nepasitikėjimas atsiranda. Nepasitikėjimas institucijom. Tai aš galvoju, kad Vokietijai, kadangi tokia tema dagnėjo, tie tokių žmonių, kurie suvokia tą sudėtingumo procesą ir tuos pavojus iš tokio kieto elgesio, tai
galima tikėtis, kad Vokietija gali būti viena iš tų šalių, kuri ramiai, laipsniškai, matyti revoliucijų nevyks, eiti į santykių normalizavimą. Nu, pavyzdžiui, ar gali prieštarauti, kad Merkel ir Olandas nuvažiavo Debalcevo krizės metu, reiškia, ir susitarė sustatyti kraujo liejimą? Geninai, nesusilaikysiu, leisk vieną sakinį dėl ekspertų ir propagandos. Kada Rusijos Dūmos deputatų ir propagandos tame tarpe ir mūsų, tiksliau mūsų, kada Rusijos Dūmos rinkimų rezultatus aptarti, ponas Jakelaitis, kurį tikrai gerbiu, kviečia į televiziją du ekspertus, kuriuos irgi labai gerbiu, bet kurie yra Vytautas Landsbergis ir Delfi politikos apžvalgininkas, ir tai galima laukti kažkokio objektyvaus Rusijos Dūmų deputato, Rusijos Dūmų rinkimų aptarimo, tada nu atleiskite, nu, galiu, man belieka tik tais... Tada grįžti į 86-us belieka. Bet čia jau dabar audriaus laikas jau. Aš vis tik pabandysiu užsiimti futurologiją. Ar tas man kelias atiduotas minutės. Procesas, apie kurį pats pradėjai kalbėti, tai yra Rusijos ir Vokietijos santykiai, jie turi labai įdomią šaknį. Sakykime, nuo tų laikų, kai Lefortas atvažiavo mokinti jauną Petrą, ir Petras gerdavo alų, o ne rusišką birzgalą, vokiškoj slabadoj, šitas Vokietijos įtakojimas procesų Rusijoje, jis visą laiką buvo. Ir iš esmės, ta Rusija nuo Petro laikų, jinai buvo statoma kaip tam tikra atsvara, reiškia, Didžiosios Britanijos imperijos įtakomis ne tik tai šitoje kontinentinėje, reiškia, Europos dalyje, bet turint omeny, jog žemė apvali ir iš Rusijos, kas ne kartą buvo bandoma daryti, reiškia, yra galimybė pasiekti ir Didžiosios Britanijos perlą Indiją. Taigi, iš vienos pusės ir buvo, ir tebėra, reiškia, tiek Didžioji Britanija su visomis karūnos valstybėmis. Kitoje pusėje yra sena Europos valstybių svajonė, kurią kažkada tai bandė realizuoti Napoleonas, na, tai sukurti kontinentinę Europą, kurioje šitie vėliniai Britai su amerikonais nedarytų tokių didelių įtakų. Taigi, štai šitos senosios dvisvaros negalima nevertinti dabar. Rusai su vokiečiais žaidžia tos vieningos didžiosios Europos atsiradimo laukia. Natūralu, kad prancūzai pasirodo čia ir sako, ir mums tai būtų visai neblogai, tuo labiau, kad anglai laikų išėjo. Reiškia, italai muistosi, tačiau jie taip pat gali slinkti su šitą pusę. Austrai visom keturiom čia. Na. Taigi, atsiranda prielaidos, jog santykiai su Rusija bus natūraliai gerinami vien todėl, kad čia susiformuot gali didžiulis jėgų laukas, kuris iš tikrųjų padėtų sukurti atsvarą Jungtinėms Amerikos valstijams, tuo pačiu Kinijai ir panašiai. Ir Egidijus, mano galva, užkabino labai įdomiai suformuodamas klausimą. Tai kasgi pastumėjo rusus padaryti žingsnį, kuris štai tokį suartėjimą, kuris jau turėjo pakankamai daug prielaidas, apsunkintų ir darytų negalima. Tai to jau padėkintą žodžiu. Laikinai. Gerai, tai ačiū visiems, buvot, kad išsakėt mintis. Tikrai įdomus labai pokalbis. Ir...